tiksliais metimais, 10 metimų iš žaidimo ir tik 2 pataikyti. Sušinskas. Taip, taip. Surinkęs Vaidas Čepukaitis, prieš tai buvo jų ir daugiau, tiesa tie netaiklus metimai tą balą numušio čia. Laiką, ar gali ne vieną kėlinį pademonstruoti tokį puolimą, kuris kol kas na, veikia tikrai neblogai. Nu, kas sušins, na, bet reikia žaisti toliau. Dzūkijos ataka. Ir puiki dzūkų ataka. Bei tie taiklus metimai iš įvairių distancijų. Vėliau ir Paulius Danisevičius spinduliavo drąsą, kurios ir reikia rungtyniaujant. Lietuvos Dzūkija pavyksta atkovoti kamuolį po varžovų krepšių. Puikus Danisevičiaus perdavimas ir galingas Mindaugas situacijas. Gediminas Navickas, geras jo perdavimas Mindaugui Sušinskui. Dzūkijos krepšininkai ir iš žaidimo. Pataikyti gerai nesugebėjo, čia įspūdingas Mindaugas Sušinsko blokas. Sužaisti rungtynių pabaigą sėkmingai vis tik sezono pabaigoje. Prieš atkrintamąsias tas taškų tenka gintis. Lorenzo Williamsas, Vaidui Čepukaičiui šio. Klaidinami judesiai baudos aikštelį ir dar kartelį pavyzdžiui. Paulius Jankūnas prieš Paulių Petrilevičių. Šį kartą Paulius Petrilevičius atstovi kovoje. Tokia distancija jam tikrai nėra baisi. Čia Paulius Jankūnas moko krepšinio pamokų Gediminą Žalalį. Tupanas. O, koks Mindaugo Sušinsko atsakymas Akseliui Tupanui.